Kai buvau maža mergaitė, iš tikrųjų pati tėvų prašiau, kad mane nuvestų į baletą, nes sakiau, kad noriu būti balerina. Ir kadangi buvau ganėtinai stambi mergaitė, tėvai galvojo, nu, leiskim ją į baletą, gal bent jau kiek, nu, vis tiek, kaip pasakyti, fizinis aktyvumas kiekvienam vaikui bus į naudą ir jie negalvojo tikrai, kad tai taps tokia didelė mano gyvenimo dalimi. Tai iš tikrųjų pradėjau 5 metų. Iš tikrųjų supratau, kad tai nėra hobis nuo pat tos dienos, kai pradėjau eiti į baletą, tai nuo 5 metų ir visą laiką tai žiūrėjau labai rimtai, man buvo tai įdomiau negu mokykla ar kiti hobiai ir visą laiką buvau ypač to užsivedusi ir labai rimtai tai žiūrėjau. Aš manau, kad kiekvienoje veikloje, ar tai būtų sportas ar nežinau, kažkokia kita mokslai, ateina kažkoks momentas, kai būna sunku ir nori pasiduoti, bet iš tikrųjų gal mane motyvuodavo tai gal pats rezultatas, kad tu daug treniruojasi ir galiausiam taške tu pasieki tam tikrus rezultatus, kurie tave, kaip pasakai, tenkina ir tu matai gal kitų žmonių reakcijas ir manau, kad rezultatas daugiausiai duoda tos motyvacijos ir arba galbūt kaip tik netgi motyvuodavo tam tikri pavyzdžiai geri. Tarkim, šokėjų, kai tu matai, kaip galima šokti ir supranti, kad daug dirbdamos gali kažką panašaus pasiekti, manau, tam tikri pavyzdžiai ir šiaip turimas rezultatas, manau, labiausiai motyvuoja.